Obesitas. Nu ką, tiesos akimirka. Ar kompas pasikrovė nuo powerbanko? Ar užteko powerbanko baterijos? Ar neužteko? Einam. Žiauriai įdomu. Taip. Ką čia mes turim? Powerbankas rodo 23%. Gerai. 9 ryto. Pam. 100. Nice. Tai principė jo, tai dar lieka 20%. Tai vadinasi, šito powerbanko 80% atitinka 100% laptop, kas yra labai gerai. Tai dabar esminis tada dalykas man beliks, kaip šitas powerbankas kraunasi nuo saulės panelės. Esant stipriai vidutiniai sauliai arba gal net mažai sauliai. Dabar lyja. Jo, tai jeigu dar jie ir krausis neblogų greičių nuo saulutės, tai bus iš viso labai gerai. Bet jėga veikia. Tai va, visiems hakeriams, visiems žvejams, keliautojams, turistams, IT-šnikams, nu, bet kam, bet kuriems, kurie nori praleisti ekstra darbo dieną kažkur gamtoje, palapinėje, iškiloje ir panašiai, tai va tikrai tada rekomenduoju jums įsigyti štai tokį powerbankelį. Ir principe kiekvieno jūsų laptopo pavyks jam užkrauti. Na, gal dėl žaidiminių kompiuterių nepavyktų jam užkrauti. Nes, pavyzdžiui, mano kompiuteris, tas pagrindinis, tai jisai yra laptopas Asus, ir jisai siurbia 19 voltų ir 10,5 ampero. Kad kažkas yra apie 210 watų. Tai čia žiauriai daug. Tai va tokio tai neužkrautų šitas powerbankas, nes jisai duoda tik tai max 4,5 ampero. Tai va, bet principė, nu, čia tokia išskirtinė atveju. Visiems kitiems, tai va, tikrai šitą powerbankelį rekomenduoju. Parašysiu aprašymę jo pavadinimą, nuorodą. Jį sudėtingai įsigyti, tai jau kapitikitės patys, bet sakau, kažkaip įmanoma. Įmanoma pribėjų, iš kai kurių šalių siunčia juos. Ir dabar pradėjau montuoti su kompu, tai va įsibūdinau, pradėjau montuoti su kompu ir pagalvau, ei, gal reikia damušti tuos 22%, 23% ir pasižiūrėti, kiek dar gali jisai krauti, kai kompiuteris dirba ir kai ypač aš montuoju. Aš tik išmušiau jau visą bateriją, dabar jau dega nulis, bet kai pradėjau krauti buvo 22%, o kompiuteriai buvo 4%, bet aš montavau. Tai pagal mano skaičiavimus dabar turėtų būti apie 26%, kažkas tokio. 21. Aha. Tai vadinasi, kai tu montuoji, kai jau dirbi su kompu, rendina, tai 100% baterijos nepakrautų 100% kompiuterio. Pakrautų turbūt kokį gal 80%. Na, bet vis tiek neblogai, nes realiai aš dabar šiandien montuoju dainas. Mano Instagram'e matėt, kad pradėjau kelti dainas. Kiekvieną dieną įkeliu po 3 dainas iš savo seno hardo, kur yra 1500 dainų. Na, žinoma, ir tos tokios geresnės, sakykime, koks 1000 yra gerų dainų. Tai dabar aš kiekvieną dieną po 3 dainas įkeliu į savo Instagram'ą ir įmetu į highlight'us, tai nuėkit patikrinti. Tai va, būtent dabar tokias vadainėles rendinau šiandien ir pasižiūrėjau, kiek čia galima su tais 22% pakrauti. Tai su 22% pakrovė man 17%. Nu tai va, truputį daugiau, truputį mažiau. Bet kai va kompas užslypintas, kompas miega, tai realiai efektyvumas powerbankas yra didesnis už kompiuterio bateriją.
Tai principė, jeigu būčiau turėjęs va tokį žaisliuką Skandinavijos kelionėje, tai o, kiek būtų nervų sutaupę. Tai jūs pagalvokit, montuoju vlogą kavinėj, susimontuoju vlogą kavinėj, tuo pačiu kompu užsikrauni, užsikrauni per tą laiką ir powerbanką, tai tu jau turi kaip ir savo bagaže du laptopus. Su vienu šito laptopo baterija aš taip kaip ir galiu du vlogus sumontuoti. Jau trečią dieną aš turiu stoti kavinėje. Tai turint va tokį ekstra powerbanką, tau gali keturis vlogus sumontuoti nesustodamas kavinėje. Ten kiek laiko susitaupo. O jeigu du powerbankus turėtum, tai kaip ir gali šešis vlogus sumontuoti. Nu tai žiauriai geras. Žiauriai. Savo, atsiguli palapinį, eini miegoti, užsidedi krauti, ryte vėl 100% laptopus ir tikrai būčiau, manau, sutaupęs žilų plaukų. Nes aš kai grįžau iš kelionės Skandinavijos, čia buvo gruodžio 17, po to mama braukė per plaukus, jie sako, žiūrėk, pas tavęs žilų jau yra plaukų. Sakau, jo, nervai, nervai. Ir mano vieninteliai nervai buvo kelionė, tai būtent kompiuterio baterija ir internetas. Nu, internetas daugiausiai. Kur pasigauti, kur reikia vlogą ir panašiai. Nu, matai, aš kai užsibrėžiu tokį va tikslą, jau stiprų tikslą kiekvieną dieną po vlogą, tai man tas ir buvo labai didelis prioritetas ir aš nenorėjau nuvilti jūsų, nenorėjau nuvilti savęs, kad aš nesugebėjau kelt vlogo tą dieną. Tai būdavo visokių situacijų, ten važiuoju 10 nakties, 9 nakties, jau visiškai tamsiu. Ir tu net ne, dar net nežinai, kur įkelsi vlogą, nes tau telefone dega Edge'as arba 3G, su kuriuo tu net Google Maps'u netidaro. O ką kalbėt apie vlogą 2 gigų įkelimą. Tai aš tiek nervų turėjau. Nu, bet viskas, manau, atsipirko. Čia tie keli žili plaukai baika. Tai labai ačiū Algirdai, kad parodi man šitus powerbankus. Čia visų vlogerių, visų apskritai žmonių, kurie nori kažkur ištrūkti gamtą ir nori kažkiek su kompiuteriu padirbti gamtoje, negalvojant, kada tuo įsikraus kompiuteris, tai va, čia yra išsigelbėjimas šitas powerbankelis. Na ir žinoma, jo kaina 104 eurai. Bet nu ką darysi, reikia kažkaip tobulėti, judėti į priekį, tai su technologijami reikia eiti žingsnis po žingsnio kartu. O dabar man atėjo dvi žinutės į telefoną, vienas prie savo siuntinukas, kitas prie Rimi. Savanoriuose tai jaučiu šoko ant dviračio, dabar nelyja, susirinksim siuntinius, grįšim atgal, pažiūrėsim, ką čia atsiuntė. Nes dabar ir iš armijos civiliams, ir iš armijos šopų, ir iš vienasa, visokius šudukus baigiu dasipirkti, susipirkti, ko trūksta kelionė. Tai dabar net pats nežinau, kas čia man atėjo, lėkim. Sakyčiau, visai neblogai dronas mane pasekiojo. Galvau, kad nuskris truputį į šoną arba atsiliks, bet neblogai. Nors vėjukas šiandien yra, bet užtaikiau, va, nelyjo, nes jau per lietų nelabai aš noriu jį kelti. Tai varm dabar į Rimi, pasiimsiu ten siuntinį ir tada į savo. Ir ten siuntinį pasiimsiu. Ir būsiu viską susirankęs. Nu, dabar į savo. Eina savo, dizeliukas net euro nekainuoja. Kosmos. Jau senai tokias kainas mačiau. Brangiausia kaina turbūt dizelio sumatęs
Euro 75. Čia buvo Norvegijos šiaurėje. Gal Alta, Altas, gal dar toliau, dar šiauriau. Bet ten jau šiaurė tiek dizelis, tiek benzas, atsimenu. Vienodą kainą būdavo ir kažkas apie Euro 70. Tai taip, normaliai. Reikaliukai sutvarkyti, siuntos pasimtos. Lekiam namo, plaunam rankas, ekranus pričiupinau. Tai va, pasižiūrėjau, kas čia pas mane atėjo. Čia nieku rinkinukas. Čia bus mano podukas naujasis. Čia yra, gali būti, ne, čia ne dangtis, čia bus keptuvytė. Rankiamą susiskleidžia. Čia dangtelis poduko. Šitas, kaip suprantu, užsidaro kažkaip taip. Arba taip įsideda. Krepšelis, toks iš aukštukas, kuris taip įdomiai užsilenkė. Samtelis toksai. Dvi lėkštutės. Ir mentelė atėjo dar su kempinėliu. Čia viskas susideda. Šitas, taip, susilenkė, taip, ir viskas. Nu, čia bus mano naujoji virtuvė, Čenik, cooking set. Ir čia nais atėjo, žinau, kad čia nais atėjo. Jūs jau šitą dalyką esat patę, kadangi aš jį jau tikrai sudėlėjau neblogai, man reikėjo naujo. Dadam. Dabar taip atrodysiu. Kaip čia atrodo? Neblogai. Pagalvojau, reikia juodos dabar. Šitą turbūt iš tos labiau mane atpažįstat, bet teko atsinaujinti. Galvojau, reikia gal juodos. Vien dėl to norėjau pakeisti šitos striukės, jinai viskas gerai yra su ja. Bet jos kišenės yra tiesiog žiauriai sudilusios, matot? Va, nuo kameros, tiesiog nuo kameros. Ant tiek sudilo ir užtruktukai jau sugedo. Tai užtruktukai prasisega būdu, neužsisega normaliai. Ir dėl tos priežasties, nu, aš jau negaliu kišenėse laikyti kažkokios elektronikos, nei baterijų, nei kameros. Nu, galiu laikyti, bet sušlampa, per ilgą lietų sušlampa. Mato, čia nais dar pradeginau su žvakė netyčia. Tai taip, nu, toks yra pasilydimas. Bet šiaip kaip striukė, jinai tikrai gera, jinai laiko vandenį, ją labai gerai pasimti kažkokius žygius ar dar kažkur. Bet jau į kelionę aš jos nebegaliu imti, nes man jau atkrenta kišenės, aš neišnaudoju kišenių, o man kamera visą laiką turi būti kišenėse. Tai dar dėl ko man patinka šitas modelis striukės, negana to, kad jinai man pusę metų kiekvieną dieną atitarnavo. Bet ir jos kišenės yra labai gilios, užtruktukas platus ir iki pat krūtinės viršaus eina kišenė. Tai aš atsiminu, man čia į šitą kišenę tilpo 5 ar 4 sevendeisai. Taip, iki pat čia va. Viduje labai didelė kišenė. Tai man tada kaip tik telpa kamera su visu stiku, tai užsisakiau iš Luklos vėl šitą striukę. Net nenorėjau kito modelio imti, nes, nu, jinai man pasiteisino 100% ir nežinau, ką už panašią kainą galima gauti geriau. Jos pralaidumas yra 20 tūkstančių. Garinimas 18 tūkstančių. O keliaujant ant baidarės, tai iš viso to judėjimo tokio nėra. Tu nuo lietaus nepasislėpsi, tai jau kai lis, tai lis. Tai
reikėjo dėl šito dalyko atsinaujinti. Tai va, šiandien du siuntinukai, čiainiko rinkinukas ir striukė. Na, bet be šitų dalykų nelabai kelionę gali leistis, tai jau ant šitų dalykų nepritaupysi. Na ir manau, dar čia turėtų ateiti per ateinančias kelias savaitės dar čia siuntinukų visokių šudukų. Nu, dar bus openingo. Baterija veikia, powerbankai veikia, viskas gerai. Tai va, viskas po truputį. Manau, viskas bus gerai. Tikėkime, kad viskas bus gerai. Ačiū, kad prenumeruojat ir iki rytojaus, bičiuliai. Getting out of this one.